Psichologai įspėja, kad žiniasklaidos eterį ir žmonių dėmesį užvaldžiusios neigiamos naujienos gali pakenkti visuomenės sveikatai. Žmonės turėtų nepamiršti, kad gyvenimas yra daug spalvingesnis net už HD televizorių. O kai kurių atsakymų pirmiausia reikia ieškoti širdyje, o ne internete. Protestai prie nacionalinio transliuotojo ne naujiena. Bet tuo pačiu ir naujiena, nes tokie protestai patenka į naujienų laidas. Šiandieną vyksta mono protestas, kur savo nepasitenkinimą reiškia žiūrovas Giedrius. Ir netrukus mes jį ir pakalbinsime. Sveiki, laba diena. Oi, klausimą. Ne. Palaukit klausimą, ne. Pamiršau. Tai prieš... O dėl ko protestuojate? Mes čia protestuojame visi prieš... Protestuojame prieš visą žiniasklaidą. Nu, aš protestuoju čia prieš tą žiniasklaidą. Bet protestuoju čia, nes, nu, man ketvirtas trūlikas čia važiuoja, tai stotelė netoli. Geroms naujienoms ne. Ką tai reiškia? Aš reikalauju, kad mūsų žiniasklaidui būtų tik blogos naujienos. Tik blogos naujienos. Jokių gerų. Na, šiaip žiniasklaidoje ir šiaip dominuoja tik blogos naujienos. Dominuoti neužtenka. Turi likti tik blogos. Na, bet palaukit, gyvenime visko būna, nutinka ir gerų dalykų. Tai ir lai nutinka, tik nebūtina apie jos kalbėti. Susidėliokim prioritetus. Va jums kai sako kas nors, turiu dvi naujienas, ane? Gerą ir blogą. Nuo kurios pradėti? Ką jūs sakot? Nu, sakau, nuo blogos. Va, 90% taip daro. Todėl, kad blogos naujienos mums rūpi labiau, suprantat? Kai žiniasklaidui būna tik blogos naujienos, tai žmonės prie jų pripranta. Im atrodyti, kad taip ir turi būti. Ir tos blogos naujienos tampa norma. O kaip visuomenės emocinė būklė, juk žmonėms reikia ir gerų emocijų? Teigiamos emocijos yra ne žiniasklaidos rūpestis. Nori teigiamą emocijų? Nežinau, paglostik šunį, laiku suspėkit troleibusą ir stebėk oro balionus virš miesto. O geros naujienos žiniasklaidoj tik kenkia visuomeniai. Šiaip man pavargau aš. Kaip kenkia? Nu, jos parodo, kad gali būti geriau negu yra dabar. Suteikia viltį. Kuri vėliau dušta ir sukelia dar didesnį nusivylimą. Suprantat? Kalbėkim pavyzdžiais. Aš pavyzdžiui, ar ne? Jau buvau susitaikęs su krepšinio rinktinės pralaimėjimu. Na taip, taip, laikas gydo net 15 vietos gylio žaizdas. Bet vakar per šitą radiją aš nugirdau, kad mūsų penkakovininkės... Penkiakovininkės? Taip, taip. Laimėjo Europos čempionato auksą. Taip, Adomaitytė ir Serapinaitė. O man buvo geriau to nežinot, nes jeigu tos penkakovininkės laimėjo auksą, reiškia, Lietuva gali kažką laimėti sporte. Vadinas, krepšininkai irgi galėjo, bet va, nelaimėjo. Ir mano skausmas dėl to tik dar labiau užsitėsi. Jūs sakote, kad blogos naujienos jums yra komforto zona? Taip, įsivaizduokit savo. Geros naujienos mane prašau, va, įstumė iš komforto zonos. Ir kaip aš pasijuntu? Išsigandęs, sutrikęs, nelaimingas. Ir už tai yra atsakingi, o, žurnalistai. Na, bet jei mes neskelbsime gerų naujienų, tai žmonės tiesiog nepastebės, kad gyvenimas gerėja. Ir gerai, jeigu nesužinos, kad pagerėjo, tai tada nepajaus ir kaip pablogėjo. Na, bet be gerų naujienų, kurių mes nepaskelbsime, žmonės nesupras, kad jau sukurta gerovės valstybė. Gerovės valstybė yra tada, kai visiems yra vienodai blogai. O visiems vienodai blogai būna tada, kai niekam nebūna gerų naujienų. Vat geriau jūs, pavyzdžiui, žurnalistai, ir toliau rašykit, kalbėkit, įrodykit, va, apie ką, apie augiančias kainas. Tik atidžiau rinkitės ekspertus. O tai vėl koks Nerijus Mačiulis, va, iššoka kaip nuo tramplino, infliacijos pikas pasiektas. Dabar kainos stabilizuosis. Bet kas čia blogai? Kas blogai? Žiūrėkit, mes nusiraminsim, atsipalaiduosim, gal net ir apsidžiaugsim. O tada bats! Ir sąskaita už elektrą. Kaip iš pasalų kietų daiktų, tau žemiau juostus. Tai dabar, kaip suprantu, jūs norite, kad žinios būtų tik tai apie karą, apie kainas ir apie sportininkų nesėkmes. Ne tik. Nepamirškim ir kitų herojų. Palangos verslininkų, kuriems visos vasaros blogos. Kelininkų, kurios visos žiemos užklumpa netikėtai. Pieno statytojų, kuriems kaina už litrą visada yra per maža. Nu ir aišku, tų abiturientų po egzamino. Na, tai šituos herojus kiekvienais metais apdainuojame. Žinot, ir venkit tokių straipsnių, kaip kad va, pora grįžo iš emigracijos ir provincijai sukūrė klestinti verslą. Kaip kitiems trenkia per pasitikėjimą savim šitai dalykai. Aš pavyzdžiui, net neišvykau į emigraciją, o kur čia kalbėti apie dar sugrįžimą ir sėkmingą verslą man. Bet jūs irgi galite tapti tokio straipsnio herojumi. Va, matot,
Va, jau spaudimas iš kart man daromas. Dėl vieno pozityvaus straipsnio. Aš tai uždraužčiau net straipsnius, kaip ten, pavyzdžiui, kokia dizainerė, kam nors interjerą sukūrė. Tu gerai, nu vat aš atsisėdu, ne? Aš pažiūriu tas nuotraukas. Į man tada mano interjeras, kuris ir, nu ir taip jau blogas, ima atrodyti dar blogiau. Straipsnis kaip ir teigiamas, ne? O bet poveikis skaitytojui neigiamas. Nu, bet neįmanoma juk visai jau išvengti gerų naujienų, nors mūsų žiniasklaida dėl to labai nuoširdžiai stengiasi. Visas geras naujienas reikėtų sudėti atskiras skilti portaluose, kur patekti gali tik įvedę slaptažodį ir užsiregistravęs. Aišku, suprantu, kad bus ir ten sudėtingų atvejų, pavyzdžiui, interpeliacija ministrui. A čia gera, a bloga naujiena. Va, ir yra ta pilka zona, matot? Bet žurnalistai tam ir yra, kad ir net geras naujienas paverstų blogom. Prašau dirbti savo darbą. Aha, tai gal dėkui, Giedriau, gal mes ir baigsime jau šitą reportažą. At ką rodysit šitą? Jo, šiandien vakare. Blogai. Kodėl? Todėl, kad čia yra gera naujiena, nes aš pakliuvau į televizorių. Nu gerai, žiūrėkit, abudu man paimat, sumontuoja taip, kad atrodytų, kad blogai, kad aš čia protestuoju. Gerai? Nu, blogai. Žodžiu, daugiau įdėkit Janutinės.